Vytautas Sinica, labas. Labai. Sveiki visi, ačiū, kad remiat. Jūsų dėmesį ekstra epizodas, mūsų svečias rubrika. Svečias atėjo, daug gerų minčių ant stalo padėjo. Ačiū visiems už parašytus klausimus. Vytautas yra mūsų patronas, ne? Esu. Tu jos matei, tu jos pasiruošęs. Taip. Kaip matote, mes neturim behemoto šalia. Audrius Bačiulis duotuoju momentu kovoja su Neptūno dievu savo bute, nes ten kažkas yra pasinegerai, bet pradėsim būtent nuo Audriaus klausimų. Jis tuo porą parašė klausimų. Aš nežinau, kiek čia užtruks šitą laidą, aš manau, kad iki valandos, tai klausimai, kai kurie kartosis, aš esu grupavau, tai jeigu išgirsit savo klausimą kitais žodžiais užduoti, reiškia, pasirinktas buvo kito žmogus variantas, bet jūs tikrai nesupyksit dėl to. Tai kaip tu nori, gali išsiplėsti, gali glausti ir panašiai. Ne vieno klausimo nebuvo, kurį pasakytų man Vytas, kad trinam, atsakysi viską. Man pasiūlė šitą galimybę. Gerai, pradam, kaip ir sakiau, nuo Audriaus Bačiulio klausimo. Ką Sinica patartų dabar daryti Bilotaitį, jei vis dar būtų jos padėjėjų? Tu buvęs jos padėjėjas, jau? Taip, 13-16 metais buvau, o dabar patarčiau tą patį, ką viešai rašiau per visą šitą. Mes turbūt apie migrantų krizę kalbam. Ir patariau tada ir patariu dabar stabdyti tai, ką ir pasirašė daryti rugpjūčio antrą dieną, tai mano tik klausimas, kodėl ne anksčiau. Nu, birželį gal tai dar nebuvo akivaizdu, liepa tikrai buvo akivaizdu, tai reikėjo stabdyti tą srautą, nes tada nereikėtų spręsti su tų problemų su migrantų gyvenimo stovyklom, kovų su vietos miesteliais ir visa kita. Bet šiaip iš tikrųjų tai, ką mes viešai patarinėjom kaip judėjimas, tai tie dalykai dabar atgula tiek Bilotaitės, tiek kolegų retorikoje. Aš šiuo būdu nesakau, kad dėl to, kad mes tą rašėm, bet šiaip ar taip, tai, ką mes rašėm, ne, aš taip nedrįstu sakyti. Dabar, pavyzdžiui, tas kreipimasis buvo į Nausėdą, kad Nausėda inicijuotų Europos Sąjungos formatuose keisti taisyklės migracijos, kuriamis Europos Sąjunga vadovaujasi. Vienas iš mūsų punktų. Dabar visiškai nustebau Dovilė Šakalienė, vis dar negaliu patikėti ir galvoju, gal tai yra fake news. Dovilė Šakalienė posėdėje kažkuriame Seime ar diskusijoje pasakė, kad reiktų dirbti Danijos pavyzdžiui, kad siūsti Lietuvoje esančius migrantus į Afriką. Na, kas reikštų ne jų kilmės šalį, kuri nepriims, o į kažkokį kitą, kas irgi, mano galva, man atrodė vienas tokių unikalesnių siūlymų, kuriuos sugalvojau, tai jie kažkaip randa vietą, tie siūlymai atgarsi žmonė, tarp žmonių, kurie turi dabar daug didesnį priėjimą prie sprendimų priėmimo. Tai va, stiprybės. O kaip tau atrodo, ar galėjo būti sąmoningai padaryta vyriausybės, kad pradžiai mes atrodytume prieš Europos Sąjungą kaip auka tam, kad galėtume po to imtis drastiškesnių priemonių. Kitaip sakant, jeigu ne 4000 šitas desantas, tai jeigu būtų iš karto daroma tai, kas daroma dabar, tai Europos Sąjunga sakytų niu-niu-niu. Aš manau, kad to bijojo, kad tada bus niu-niu-niu ir kad tai prisidėjo, du dalykai susidėjo. Viena vertus norėjo stočio kaip ir leidimo